nori groti gitara, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Dabar labai dažnai naudojamas akordas G su keturiais pirštais būtent variantas. Tada C9 patogu jungti ir M7. Nes M7 dažnai grojama arba vieną pirštą, arba kaip turim kaip M akordą ir prispaudžiam dar Re natą ant antros stygos. Bet mes galime naudoti ir Sol natą. Tokia atrodo sudėtinga pozicija, keturi pirštai vietoj vieno, keturiais, kam to reikia, bet jungiant labai gražu. Nes ketvirtas ir trečias pirštas visą laiką išlieka savo vietose, o keičiasi tik posėlės stygos. Ir šie sąskambiai labai populiarūs. Todėl atrodo kordas sudėtingesni, bet jungti jo žymiai yra lengviau.